Labą ketvirtadienio pavakarį ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Jūsų dėmesio visiškai netrukus mačas iš Siemens arenos tarp Vilniaus ryto ir Kauno Žalgirio. Antrasis BetSafe LKL finalo susitikimas. Pirmąjį sezoną 4 kartus pralaimėta Kauno Žalgiriui. Pralaimėtos pirmosios finalo serijos rungtynės čia Erono Vaito dėjimas. Ir Metro klubo istorijoje nukarūnavo Kauno Žalgirį. Neįtina Porochovskiui tikrai nelengva ir pirmajame finalo serijos matėme jo energijos trūkumą. Čia Brendonas Deivisas, puolime, greitoje atakoje, dėjimas iš viršaus, 9-4. Kaip nesusikalba vilniečiai, čia kaltas Porochovskis, neatsisuko į kamuolį, aišku, klaida bus įrašyta. Neprikaištinga tiesiog gynyba. Ulanovas iš toli, visiškai laisvas, 3 taškai ir dar pražanga yra fiksuojama. Deiviso kokybiškas step-outas, spėjo sugrįžti prie Artiomo Porochovskio, o Arnas Butkevičius išsigaškė Artiomas Porochovskis. Ulanovas drąsiai atakuoja iš toli, 3 taškai. Žalgiris realizuoja 17 taškus, nors vėliau rytui buvo pavykę gerokai priartėti, tačiau mes žinome, jeigu paleisi Žalgirį labai anksti rungtynių pradžioje, turėsi daug problemų. Kaip Ulanovas maudo. Milaknis gauna kamuolį, gera Kavaliausko užtvara, tai reikėjo pataikyti laisvam. Artūrui Milakniui to padaryti nepavyksta, Kavaliauskas atsikovojęs Žalgirio 5-ąjį kamuolį puolime. Pelno gainiojasi Neitas Voltersas. Perdavimas Porochovskiui, šiam jau reikia atakuoti ir pataiko sudėtingą metimą Balšauskui. O dabar kažkas turi prisimti tą papildomą naštą. Vėl derinys atakuojant lėtą į Porochovskį. Nyrhimo bandymas imtis iniciatyvos. Susikūrė ir dvies po užtvaros, reikia pataikyti. Žaibiškas Žalgirio greitas puolimas ir pasaugoti. Be jokios abejonės, Nyrhimas disponuoja žaibiškų greičių. Čia metimas vis tik jau ir jūsų ekranuose. Vestermano perdavimą nuspėjo varžovų gynybą, tačiau kamuolį priėmė perdavimas atgal Mindaugui Girdžiūnui. Turėjo progą atakuoti ir pirmuoju bandymu vosti galios kamuolį, tačiau pasivarė. Porochovskis užtvara Nyrhimui. Čia puikiai proga pasižymėti Arnui Butkevičiui, tu iš eilės tolimi metimai. Statistika šimtamosius. Rytas tik 7 vietą užima pagal rezultatyvius perdavimus, čia lyg visoje jie nepataikė. Nepataikė ir Edgaras Ulanovas, taip po susikeitimo Žalgirio gynyboje aukštaugį lieka prieš greitesnį ir žūna čia Arno Butkevičiaus dėjimas. Lokupas. Ir pataiko nuo lentos Tomas Lokupas, 5-asis jo pirmoji minutė. Rezultatas lieka nepakytęs, Leo Vestermanas toliau medžioja savo pirmosius taškus ir antruoju bandymu šiame kelnyje. Labai blankus Nyrhimas yra šioje finalo serijoje, bando reabilituotis, dabar pataiko iš toli. Žinutės ketvirtajame rungtynių kelnyje ištiksėjo. Mačiau, ką norėjo prieš prisitaikydamas galėjo daryti Eronas Vaitas, pagalvoti apie vasaros atostogas ir taip toliau. Dar vienas ryto bandymas užpulti į varžovų krepšį. Rokas Stipčius taiko tvarkyti formalumus ir galimas daiktas, kad intriga visiškai dingsta ir dabar jį matyti išsikvėpė dar labiau po Vokuoti Vaičiui. Milaknis pataiko dar iš toliai Artūras Milaknis, 8. Ir panašu į tai, jog šiose rungtynėse mes jau turime galutinį rezultatą. Aistis Pilauskas nebeorganizuoja paskutinės atakos. Taigi 85-67 Kauno Žalgiris triumfuoja ir antrose BetSafe LKL finalo serijos rungtynėse.